Kovų dalyvės ir dalyviai, garbus šios šventės svečiai, šiandieną gausiai susirinkome pagerbti Dainavos apygardos Merkio rinktinės žuvusių partizanų. Mes atėjome į karžygių šermenis, kuriems mirties valandoje nieks neuždegė žvakių, nepatiesė baltų šarvonių drobulių, nepadėjo prie kapo gėlės. Pakasinų raudas išsakė dainose ir laisvę mylinčių, kurios plaukė iš laisvę mylinčių širdžių. Mums nėra žinomos jų amžino poilsio vietos, tačiau žinomi jų garbingi vardai, kuriuos įamžinome granite. Mums žinomi jų žygdarbiai ir pergalės, apvainikuotos kovos baigtimi. Prieš 50 metų savo dienoraštyje pranašiškai rašė partizanų vadas Lionginas Baliukevičius Dzūkas. Kas būtų, jeigu niekas nenorėtų pasiaukoti? Kas būtų iš tokios laisvės, jeigu ji būtų gaunama be kruvinų aukų? Tada niekas nemokėtų jos vertinti ir ginti. Kas pagaliau užgrūdintų tautą, jos valią ir kas sudarytų tautos charakterį. Ši kova bus skaudi pamoka ateičiai. Iš jos reikės pasimokyti. Ši kova mums rodo, ką lietuvis turi ir ko jam trūksta. Kas yra ugdytina ir kas yra atmestina. Iš pelenų pakilo sudeginti kryžiai. Ir paniekintos trispalvės vėliavos, dėja kova dar nebaigta. Per 50 metų įsisenėjusi raudonoji stabligė tebe ardo mūsų tautos gyvenimo pagrindus. Vardant pralietų partizanų kraujo, vardant mūsų vaikų ir vaikaičių ateities, klebonas gerbiamas Kęstutis Kazlauskas pašventino 270 partizanų. Dabar prašome gerbiamą kleboną pašventinti ir pavesti Dievo maloniai 60 partizanų, kurių vardai pažymėti. Aš sakyčiau, kad šita vieta yra tikrai šventa. Čia man atrodo, kad žmonės ateina, pavaikšto, truputėlį pasėdi, pamąsto. Galbūt, aš sakyčiau, čia yra pati ta vieta žmonėms ir susitaikyti, ranką ištiesti, pamąstyti apie pralietą kraują. Ir va gyvenime per kunigavimą teko vienoje šeimoje taip ilgokai pabuvoti. Ir kokį gražų įspūdį man paliko šeima, jauna šeima, jau taip vakarop, apie kokią 9 valandą, ateina vienas mažas vaikelis, Tomukas, ir sako tėčiui: tėti, ar tu gali mane pakelti? Aš galvoju, kągi čia dabar jis nori pasakyti. Sako, o tu paprašyk kunigėlio, sako, kad jis pakeltų. Ir aš paimu tą mažą Tomuką, pakeliu, sakau, dabar panešik mane prie kryžiaus. Aš panešiau tą vaikutį prie kryžiaus, jisai pabučiuoja, persižegnoja ir sakau, sudie, einu miegoti. Ir va, aš galvoju, myli broliai ir sesės, šitos plokštės netrukus pašventinsiu tuos kryžius. Ir aš galvoju, ot kad mes apie kryžių taip mąstytume, kaip tas mažas vaikas, kad ateitume, susitaikytume, kad atėtume, pažvelgtume. Ir aš galvoju, partizanams už žygdarbį, man atrodo, kad būtų dovana mūsų gyvenimas ir mūsų gražus gyvenimas. Taigi stiprintų tikėjimą, lemtų gerų darbų sėkmę, gelbėtų sielas,
būtų paguoda, priedanga ir gynėjas nuo sielos priešų antpuolių. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Partizanų atminimui šventės dalyvius kviečiu prieiti arčiau prie kryžiaus, kur bus atliekamos šventinimo apeigos. Kryžius visiškai netoli, čia pat vat. Vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Amen. Te padeda mums viešpats, dangaus ir žemės kūrėjas. Viešpats su jumis. Melskimės. Šventasis viešpatie visagali Tėve amžinasis Dieve, prašome Tave palaiminti šį kryžių, kad jis būtų žmonėms išganingas, stiprintų tikėjimą, lemtų gerų darbų sėkmę, gelbėtų sielas, būtų paguoda, prieglauda ir gynėjas nuo sielos priešų antpuolių. To prašome per Kristų mūsų viešpatį. Amen. Melskimės. Palaimink viešpatį Jėzau Kristau šį kryžių, nes mirdamas ant kryžiaus išgelbėjai pasaulį nuo piktosios dvasios viešpatavimo. Ir savo kančią nugalėjai gundytoje, kuris džiaugiasi pirmo žmogaus suklydimu ir neklusnumu Dievo įsakymui. Šventinu šį kryžių vardan Dievo Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios, kad tie, kurie melsis garbindami šį kryžių, patirtų kūno ir sielos palaimą per Kristų mūsų viešpatį. Amen. O dabar labai gražu bus, kada sūnus tarp. Pirmiausia, turiu padėkoti jums nuoširdžiausiai už taip gausiai susirinkusius, kurie tikrai suprantama, kad atvažiavo pagerbti tėvelio ir jo draugo, taip pat Juozo Mackevičiaus prisiminimą. Žinoma, tokie susibūrimai gana liūdni ir juos neduok Dieve, kad daugiau pasikartotų kada nors gyvenime. Bet šiuo laiku mums belieka tik tai prisiminti ir štai tokiais kryžiais pažymėti jų buvimą. Šiemet sukanka 50 metų nuo tos dienos, kaip šitam kalnelį, šitam didžiuliam, begaliniam didžiuliam, ne pavieniam, ne dešimčių, o šimtų partizanų kape, kažkurioj tai vietoj, ilsisi ir tėvelio palaikai, kurioj vietoj niekas nepasakys, kadangi stribai, visi raudonieji budeliai,
auka savo slėpė kaip galėdami. Stengėsi už lygį taip, kad niekas amžiais neras. Ir dabar dar prikaišo, kam ten tų kryžių tiek reikia. Mes žinom, kad kryžius tai yra gedulo, skausmo, kančių simbolis. Mes juos statėm ir statysim. Ir jeigu lietuviai dar turės ir toliau širdyse tikėjimą, turės ir toliau, nors dabar, kad daug kas yra keičiama ir į baisę pusę, bet tikėkimės, kad Lietuva išliks katalikų šalis, Marijos žemė. Mes matom, čia dar surenka parašus grūdo toj ten, grūto ar kaip jau ten, kur balvonus, ir ne tai, kad balvonus, bet budelių mūsų, arčiausių budelių, kurie ne vien tik partizanus žudė ir kankino, kurie trėmė, kurie kankino lageriuose. Jiem dabar atgaivinami paminklai, statomos aikštės, lyg su pasididžiavimu mes džiaugiamės, kad mūsų tautą naikino. Dieve apsaugo. Mano tėvelis nebuvo kažkoks tai, nu, išskirtinis Lietuvos asmuo. Buvo paprastas žemės artojas, kuris mylėjo Lietuvą, šeimą savo. Paskutinį kartą, kada atsisveikinom, kaip dabar prisimenu, važiavo valdžios užduota buvo prievolė, išverst Marcinkonių girioje, rastų kažkiek tai ten reikėjo. Niekada buvo jis taip, nebuvo taip jau per daug sentimentalus, kad ten glebesčiuotus, bučiuotus. Man jau buvo tada 17 metų. Bet pasišaukė mane, susėdom visi, mes sako, pavažiuojam kartu dar. Dar pakalbėkim, lyg nujausdamas, kad tai paskutinis kartas. Kada atsisveikinom, jis pasakė, Antanai, jau tu nemažas, saugok motiną ir sesutės. Žinai, kokį dabar laikai. Taip, tai buvo paskutinis pasakymas. Nu ir kągi, praeido metai, Sibire būnant, gavom laišką, kad žuvo. Parvažiavus, kaip beieškotum, iškart pasirodo, kad buvo išmesta leipalingį ant grindinio, vėliau čia pervežė, stribai nusipirko atgal. O dabar žinom, kad čia yra šitam bendram dideliam kape. Ilsėkis, mielas tėvelis, su savo draugu ir visais kitais draugais, kurie čia yra karžygių mirtim, atsisveikinę su Lietuva. Ilsėkis ramybėje, o visų paprašysiu juos pagerbti tylos minutę. Labai glamonė,
Šventas, Viešpatie, priimk mus